persona grata. Sveiki, čia žinių radijas eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas, o šiandien pas mus laidoje Valstybinės sienos apsaugos tarnybos vadas Renatas Požela. Sveiki. Sveiki. Viską teisingai pasakiau, da, generolas nepasakiau, aišku, gyvo generolo čia turėti studijoje irgi šis tas. Šiek tiek pataisysiu, ne valstybinės sienos, o valstybės sienos. Valstybės sienos, taip. Teisingai, valstybės sienos. O dėl ko mesgi susitikom čia? Susitikom dėl to, kad 29 birželio minima pasienyje diena, jeigu aš teisingai sakau, vėlgi, ką reiškia pasieniečio diena, kai jinai kaip nors atsirado, istorija yra kokia nors pasieniečio diena? Taip, atsirado, tai šita diena mena ir tarpukarį, šiaip ta diena yra mūsų valstybės sienos apsaugos tarnybos įstatyme užfiksuota. Tikrai džiaugiuosi, kad būtent tokia diena yra parinkta, nes tai yra turbūt pats gražiausias laikotarpis gamtoje, po joninių, sekantis savaitgalis, šilta, gražu, paprastai šitą šventę švenčiame lauke, po atvirų dangumių, nereikia kažkur slėptis patalpose, tai tikrai labai gražus laikas ir labai graži šventė paprastai būna. Kaip gyvena pasieniečiai iš tikrųjų? Šiaip pasieniečio tarnyba visą laiką tokia, na, jinai romantiška, labai įsivaizduojama, su šunim ten, su visokiais, nežinau, šautuvais. Kaip dabar atrodo pasienietis? Tikrai tos romantikos yra. Na, būčiau neteisus, jeigu pasakyčiau, kad tai pilka, kasdienybė, taip romantikos yra. Tačiau ta mūsų romantika, na, būna iš dalies, nes iš esmės ir dabar, vat, kaip mes kalbame, diskutuojame, net nebejoju, kad kažkokiame tai ruožė yra bandoma pažeisti sieną, bandoma permesti kontrabandinės cigaretes arba nelegalus asmenys, kurie nori patekti tiek į Lietuvą, tiek į Europos Sąjungą, bando tai daryti. Tai šioje vietoje ta mūsų romantika persipynusi su didžiuliais iššūkiais, kurių kiekvieną dieną mes turime. Tos vietos probleminės tai yra siena su Baltarusija, su Rusija ar dar kokia vietoje? Na, mes turime unikalias sienas, turime vidaus sienas, turime išorės sienas ir, aišku, mums pagrindinis galvos skausmas yra tinkama išorės sienų apsauga, tai čia Rusijos Kaliningrado sritis ir Baltarusijos Respublika. Tai kalbant iš mūsų varpinės, tai siena su Rusijos federacija yra saugesnė šiai dienai, yra jinai labiau apsaugota, na, ko negalim pasakyti apie mūsų sieną su Baltarusijos Respublika. Bet tikrai tarnyba turi matymus, turi strategiją ir bandom, kad mūsų išgirstų aukščiausiose valstybės pozicijose dirbantis asmenis, na, kalbam apie poreikius, apie iššūkius, na, kuriuos išspręsti visų pirma būtina ne dėl tarnybos, bet dėl visos valstybės, dėl mūsų visuomenės saugumo. Tai mes dar, pakalbėsim apie tą sieną su Baltarusija, ten daug problemų. O šiaip nekeista valstybė, mūsų dėja istorija lėmė taip, kad mums teko gyventi šalyje truputėlį keistoje. Ir dabar nekeista, kai valstybė mūsų turi, nes laikotarpis buvo, kai mes tik paskelbėm nepriklausomybę, tai sienos buvo su visais tuo metu, ir su Latvijais broliais, ir su Lenkais. Dabar tarsi pusė sienose, nu, kaip būtų sodyba su pusė tvoros iš esmės, tai nepasilgstat, kad šalis būtų iš visų pusių sienomis apsupta. Na, taip lyginai siena tai yra. Tiesą sakant, taip, bet jinai tokia kaip ir važiuoja, gali jos nepajausti. Taip yra? Ne? Na, aišku, turbūt nors ir esu pasienietis ir turėčiau būti suinteresuotas, kad tos sienos būtų vien dėl to, kad, na, turėčiau darbą. Tačiau tai pakilus šiek tiek nuo savo kėdės, tai tikrai gal būtų geriau, kad mus suptų vidaus sienos. Nors, aišku, tai mažai realu, kad ir žvelgianti perspektyvą, kai o vidaus sienos tai turėtų Baltarusiją įstoti Europos Sąjungą ir Rusiją. Nesminė smulkmena, Rusijos federacija ir Baltarusijos Respublika turėtų patepti Europos Sąjungos narėmis. Tai mes visi suprantame, turbūt, kad tai misija nelabai įmanoma. Va, bet kita vertus yra sienos, yra iššūkiai ir tai verčia mus kūrybiškai spręsti tas problemas. Tai vėlgi, vienos tarnybos kaip tokios pajėgumų, tai be abejo mažai, turi būti vidaus reikalų ministerijos palaikymas ar bendras matymas, turi būti vyriausybės bendras matymas ir turi būti priimami tie sprendimai, kurie yra būtini, tinkamai saugoti valstybės sieną. Sakėte, su Baltarusija siena vis dėlto problematiškiausia. Kas su jie ten yra?
Na, visų pirma, nepilnus 40% šitos sienos mes saugome naudojant vaizdo stebėjimo sistemas, stebėjimo kitas čia, sistemas. Kai briedžiai perlipo, kai mes matome reportažuose, briedžiai lipo per tvorą. Tai tarnyba tikrai yra tuo klausimu labai inovatyvi ir proaktyvi, ir mes ne tik Vilniaus valdžios kolidoriuose kalbame, kad būtinos investicijos ir būtinos tos sistemos, tačiau tikrai valstybė yra proaktyvi ir Briuselėje kalbant, įrodinėjant Lietuvos gerąją patirtį. Mes kalbame apie būtinumą nustatyti bendrąjį valstybės sienos apsaugos standartą, kuris būtų identiškas, sakykime, ir Suomijai, ir Lietuvai, galbūt ir Graikijai. O kas tai yra? Tai būtų sistema tam tikrų priemonių, kurios būtų diegiamos valstybėje. Nežiūrėkime, kokia situacija gali sudaryti. Viena valstybė tikrai investuoja, diegia, tvarkosi savo sistemas, savo sienas, tačiau gretima esanti valstybė to nedaro. Ir mes, sakykime, taip, susitvarkom, užsidarom. Ar tikrai 100% matom tos procesus, kurie vyksta ties mūsų siena. Tačiau gretima kaimynė, jinai to nedaro ir tos problemos per vidaus sieną pas mus patenka. Mm. Tai štai mes ir sakome, kad jeigu Lietuva, ar Latvija, ar Estija viena pati, na, pilnai susitvarkys su savo sienomis, tai nereiškia, kad regioniškai ar globaliai žiūrint Europos Sąjungą bus saugi. Tai vat, mums ta atsakomybė didesnė tenka, kai mes turime išorinės sienas ir tai, tosime, visi kiti žiūri, kai sako, kai jūs čia praleidžiat dabar visus pro savo sieną. Na, žiūrėkit, ką darot. Aš nepabijosiu tokio pasakymo, kad Lietuva yra viena iš Europos Sąjungos lyderių, būtent pagal savo požiūrį ir pagal savo darbus, kontroliuojant valstybės sieną, tai yra diegiant modernės sistemas, ir tikrai reikia pasidžiaugti, kad ne tik mūsų regiono, Europos Sąjungos atsakingi asmenys, ambasadoriai, politikai atvažiuoja pasižiūrėti mūsų gerosios praktikos. Tačiau mūsų praktika yra įdomi ir tokiom egzotiniam šalim, kaip Vietnamas, pavyzdžiui. Mm. Štai ketvirtadienį, penktadienį Vietnamo vidaus reikalų ministras su delegacija lankėsi Lietuvoje. Ir, na, vienas iš vizitų tai buvo prie mūsų sienos. Ir mes parodėme, kaip mes saugome savo valstybės sieną. Tai be abejo, jiems buvo labai įdomu, nes jie tokių dalykų neturi. Bet sako, tikrai mes grįžę pagalvosime, kaip ir Lietuvos gerąją praktiką. Kaip jie saugo savo sienas, sunkiau džiunglės. Šiek tiek sudėtingo, kai jie saugo, aišku, bet pas jūs gyvi žmonės turbūt saugo. Laksto palei sieną su šautuvėliais. Tai mes turime alternatyvą. Vis tiek valstybė turi apsaugoti savo sienas, bet galime sieną saugoti, kaip saugojom 19 ar 20 amžiuje, tai yra išnaudojant gyvą jėgą, gyvuosius pajėgumus, tai yra žmonės, na, kurie kainuoja. Ir kurių efektyvumas, na, yra pakankamai minimalus, tačiau yra 21 amžiaus alternatyva. Tai yra vaizdo stebėjimo sistemos, neretas, kuris turi savo namą apjuosęs tvorą, tokias sistemas naudoja savo saugumui. Tai tą principą, na, mes norime ir visai valstybei pritaikyti. Bet tai vis tiek kažkiek kilometrų, aš nežinau, pasieniečių ten yra. Nu, tu matai sieną, matai kontrabandininkas pasistatęs kopėtėlės su maišu cigarečių lypo per ją. Tai reikia įspėti iki jo pribėgti, nes paskui jisai miškais ten jau neberasi jo. O tai kaip vyksta visas problemas? Iš esmės, ten, kur yra įdiegtos sistemos, apie mūsų efektyvumas apie 90%. Tai yra taip, mes 100% negalime užtikrinti, kad tikrai niekas neprasmuks ir nepabėgs. Bet tiem žmonėm yra didžiuliai apsunkinimai. Visų pirma, jiem fiziškai kirsti sieną, nes paprastai ir apsauginė tvora būna. Kiek ta tvora, kokio jinai dydžio, kiek elektros paleidžiat? Elektros dar nesubrendom paleisti, tau jie, aišku, tačiau tvora, tačiau kartu įrengta su vaizdo stebėjimo sistemomis duoda tą efektą, kuris tai yra fizinė kliūtis, bet svarbiausia, kad mes matome. Tai matome, kokia ta tvora, jie lengva perlipti ar ne? Na, tai tvora būna apie kelis metrus, briedžiai, sakykime, mačiau tenai, tai keli metrai, plus ten dar yra tam tikra spigliuotos vielos elementai, sakykime, viršuje. Tai yra pasunkinimas, bet svarbiausias dalykas tai yra vaizdo stebėjimas, ir iš esmės mes matome tuos pažydimus. Nebūna taip, kad kažkas sieną kirto ir mes nematėme, nežinome, ar pagal pėdsakus turime, tai vėlgi 19-20 amžiaus principais dirbti. Ir mūsų tikslas yra taip išdėstyti mūsų ekipažus, kurie
į tokius pažeidimus labai operatyviai sureaguotų ir prisistatytų. O, tai, o kiek tą sieną mato vaizdo stebėjimo kamerose? Mato tik tai sieną mato? Jeigu su oro balionu nori perskristi, pavyzdžiui, per sieną, tai nebandė niekas? Mūsų sistemos kai kurios mato ir šiek tiek oro erdvę ir... Ir čia šioje vietoje turime ir su bepiločiais tam tikrą problemą. Tai sakykime, šitos sistemos pakankamai yra universalios. Ir sakykime, ta pati jūra kaip yra saugoma. Na, mes kartu turime integruotą vaizdo stebėjimo sistemą su kariškiais. Tai jeigu mes kažko nepamatom, kariškiai pamato. Kariškiai kažko nepamato, mes pamatom. Taip, kad tie sprendimai, kurie atitinka 21 amžių, tikrai jie yra efektyvūs ir pasiteisinantis. Taip, valstybė suinvestuoja. Bet... efektas yra tų investicijų graža. O tai su oro balionu vis dėlto galima būtų perskristi ar ne? Tai visada viską galima, tačiau klausimas, kaip valstybė pajėgi, sakykime, fiksuoti tos pažeidimus. Ir geriausia, žinot, amerikiečiai turi gerą pasakymą, deterrence through prevention, tai yra atgrasimas per prevenciją. Tai žinojimas kažkam, tai kad šita vieta yra aklinai uždaryta, saugoma, tai veikia kaip prevencija atgrasančiai veikia. Ir mūsų klientai neretai ieškosi tų ruožų ar gal netgi tų valstybių, kur nėra tų sistemų įdiegtų. Ir mes tai matome ir mes tai jaučiame. Gerai, trumpą pertrauką padarom. Renatas Požela, generolas, valstybės sienos apsaugos tarnybos vadas, šiandien pas mus laidoje, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, valstybės sienos apsaugos tarnybos vadas, generolas Renatas Požela šiandien pas mus laidoje. Ir mes kalbame apie tai, kas vyksta su mūsų pasieniu arba pasienyje. Iš tikrųjų, sakėt, pasieniečiai net delegacija iš Vietnamo buvo atvykusi, bet aš kiek suprantu, ir jūs pats buvote Vietname nuvykęs ir kalbėjo ne tik tai apie pasienio ruožo apsaugą, bet į ta prasme ir pasienio ruožo apsaugą, bet ir apie migraciją. Vienas iš iššūkių dabar yra migracija. Kokie čia didžiausi iššūkiai yra? Tai antras didžiulis mūsų galvos skausmas tarnybos. Jeigu pirmoje vietoje mes taip įvardinom, kad tai yra tabako gaminių kontrabanda arba nelegalus jų patekimas į mūsų valstybę arba per mūsų valstybę. Tai antras tas galvos skausmas yra nelegali migracija. Be abejo, skaičiai yra nelygintini, kas vyksta ES pietuose, tokiuose šalyse kaip Italija, Graikija, tikrai nelygintini. Mes kalbam apie šimtus, ten yra kalbama apie tūkstančius. Tačiau mum ir vienas nelegaliai patekęs per mūsų atsakomybės ruožą, per mūsų sieną yra per daug. Tai mes tą šūkį esam jau girdėję. Ir vienas žuvės darbo vietoje yra per daug, ir vienas žuvės keliuose yra per daug. Tai ir mes irgi sakome, kad ir vienas patekęs yra per daug. Tai iš tikrųjų vietnamiečiai yra Vietnamo liaudės respublikos, taip jie berods vadinasi šita valstybė, piliečiai yra vienas iš pagrindinių galvos skausmų, kalbant apie apskritai nelegalią migraciją. Ir maždaug kas antras asmo, kuris siekia neteisėtai patekti į mūsų valstybę, tai yra būtent šios valstybės pilietis. Ir tikrai prieš keletą metų pradėjome intensyvius žygius, darbus, sutvarkyti mūsų dviejų šalių norminę bazę, kad mums būtų paprasčiau su tuo reiškiniu kovoti. Tai tikrai pasiekėme tai, kad sausio mėnesį mūsų ministras su jų ministru pasirašė readmisijos sutartį. Tai yra teisinis įrankis, kuris leidžia mums efektyviau kovoti su šituo reiškiniu. Bet šiaip, jeigu žiūrint, generolė, jeigu šiaip žiūrint į bendras migracijos tendencijas, čia dabar jos gana paaštrėjusios yra, ten kokie italai, pavyzdžiui, ten vidaus reikalų ministras jų Salvinis jau taip gana griežtai žiūri į visus tos sienos reikalus. Mums kažkokie iššūkiai tęsia, nežinau, iš kur čia gali pas mus tie migrantai ateiti dabar per mūsų sieną. Jie eina iš Baltarusijos, šiaipgi norinčių turbūt, bet tokio ekonominiai migrantai kažkokie pas mus gyvažiuoja iš įvairių šalių darbininkų visokiausių dirba iš Baltarusijos, iš Ukrainos, bet jie legaliai turbūt įvažiuoja. Ar yra ir kažkokių, kad čia veiktų negaliai atėję? Nu, iš tikrųjų, mūsų valstybė daugiau yra kaip tranzito šalis, ne kaip tikslo šalis, kas yra Vokietija, pavyzdžiui, Švedija. Tai šioje vietoje taip mes esam tokie
tranzitinis tam tikras kelias ir neretai dėl cigarečių mes esame kaip tranzito valstybinis. Kuo toliau iš baltarusiškos kilmės cigaretės, sakykim, nukeliauja į Vakarų Europą, tuo didesnis pelnas šito verslo organizatoriams. Tai vėlgi pasikartosiu. O ką Vokietijoje perka, tas baltarusiškas kontrabandinės cigaretės, Vokietis rūko jas? Kainų skirtumas yra visagalis dalykas ir žmonės, na, ne visi yra tokie, sakykime, sąmoningi, kad gintų savo gamintoje, legalų gamintoje ir nu, žmogus ieškosi kur geriau, kur pigiau. Tai čia dėja ir vakariečiai tom savybėm. Geras tas cigaretės, nežinau, aš jį nerūkau, jis turbūt irgi nerūko. Nu, kadangi rūko, tai vadinasi... Ką aš ten padarytos iš kokio šieno, tai ar čia gali jos prilikti, sakykime, nu, vis tiek kokybė gerų, kaip ir nežinau, kaip ir šnapsas. Geras baltarusiškas šnapsas, paklausim. Žinokite, neblogas, ta, kurį esu vartojęs, tai tikrai geras ir pakankamai, sakykime, ryte gerai jautiesi. Tai reiškia geras, jeigu ryte gerai jautiesi, tai, bet jisai gerokai pigesnis yra. Kiek nežinau, kiek jis kainuoja, tiesą pasakius, bet tikrai teko, sakykime, nu, nori, nenori, gyvenimas toks yra. Tai teko ragauti, tai kaip sakant. Ne, tai čia dėl nieko tokio, dėl ragavimo. Šiaip tiesiog įdomu, kokie kainų skirtumai yra, sakykime, išvežant. Cigarečių kainų skirtumas su Lietuva lyginant maždaug yra 6 kartai. Ir tai aišku yra... Pas mus kainuoja 3 eurus turbūt pakelis, ar ne, o tada Baltarusijai pusė euro. Apie 50-60 centų jo. Tai kainų skirtumas yra tas visagalis veiksnys ir kol tas kainų skirtumas bus, tai ta pagunda tikrai jinai bus. Na, dėl alkoholio, tai per žalėje vadinamą sieną, kas yra mūsų atsakomybė, tai mes tų procesų nestebime. Tačiau net mestina, kad bandoma pravežti per pasienio kontrolės punktus, sakykime, alkoholį. Ir tų sulaikymų tikrai būna. Be alkoholį pravežti? Ar iš tikrųjų apsimoka vežti alkoholį? Buteliai, stilius, kuojasi? Kadangi tai yra muitinės daugiau atsakomybės klausimas, galbūt muitinės kolegos labiau galėtų šitą klausimą atsakyti, tačiau mes tikrai nestebime, kad per žalę valstybės sieną bandytų dėžėm kažkokiais nešuliais permesti ir nepatogu. Sunku, ir yra automobilis, jeigu vežtų fūrą, pavyzdžiui, su kokiu dvigubu dugnu, taigi svertus, matytųsi jau svorį iš karto, po cigarečių pokelis tai jis lengvas, ten tūkstančius gali prisikrauti, tai turbūt cigaretės yra populiariausias. Taip, tai yra... patogus gabenimo būdas, nes mes turim įvairių variantų iš radingumui, kontrabandistų tikrai netrūksta išmonės. Ir stebinė yra kas nors, kaip nors, yra, kaip nors. Kur tai, dar įkišai? Ir per Nemuną, sakykime, ichtendrai gabena apsijuosę dėžėm ar prisikabinę tokią kaip uodegą dėžių. Pakankamai naujas, kam pavyko iškilo užfiksuoti. Ne vienas su žiaunomis, nėra su persodintom žiaunom na, žmogaus. Bet kiekvieną kartą kad įdomu. Kvepuotų po vandeniu. Kiekvieną kartą tą klausimą irgi mes bandom kelti ir nuodugniai apžiūrėti, tačiau kol kas neradome tokio. Neradot, ar ne? Lytis yra naudojamas, yra lyčių pavidalų gabenamas. Ledo lytis? Taip, yra po apačią bandoma kažkur tai, ar imituojamos lytis. Tai vėlgi mūsų sistemos ten, kur yra įrengtos, na, pamato tą nedidelį GPS elementą, antenėlę ir na, mūsų pastabumo dėka, sakykime, tos dėžės yra išgrėbimos į krantą. O tai kaip prie lyties primontuojama kontrabanda, dėžė kokie nors su kuo? Su ir valdoma motoriukais kokiais? Kaip... Tiesiog yra pasroviui, kadangi vis tik tai... Nu, bet reikia perplaukti, tiek į krantą. Visos upės vis tik tai teka ne iš Lietuvos, o į Lietuvą, bent jau didžiosios Nemunas ir Neris. Tai tiesiog pasroviui, jos yra paleidžiamos ir krovinio GPS'o reiškia pagalba yra noj pusė jau, yra bandoma pamatyti, kur, sakykime, kur galima perimti, kur galima atlikti logistinius veiksmus tos lyties atžvilgių. Tai jo, tai čia sakau, išradingumui ribų nėra, lygiai taip pat dronais irgi. Tai tikrai ir aš kaip tarnybos vadovas esu ir įsakymą pasirašęs, kad vis tik tai prieš dronus būtų galima naudoti ir šaunamosius ginklus. Kas gerai, kad... Iš medžioklinio gerai turėtų eiti. Na, aišku, čia turi būti geras šaulys pataikyti, tačiau štai nauji mūsų įsigijimai, kuriuos tikrai noriu anonsuoti, kad praeitais metais pabandome ir dabar įsigijame vadinamas antidroninės sistemas. Tai įrenginys primenantis snaiperinį šautuvą ir kurio pagalbą na, mes turime galimybę perimti šito neteisėtai įskridusio drono valdymą. Stimplu kokiu nors? Ane? Ne, tiesiog tai yra jau radio tam tikri dažniai ir perimamas valdymas
iš ano savininko ir mes šitą droną nusodiname ir tada su visais įkalčiais jau mes matome. Ar tai žvalgybinis, ar tai, sakykime, kontrabando, kargo, kaip sakant, įrenginys. Tai štai irgi tarnyba daro progresą, reaguoja tai, kas vyksta. Gerai, trumpą pertrauką padarom, naujausios žinios, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Valstybės sienos apsaugos tarnybos vadas, generolas Renatas Požėlas šiandien pas mūsų laidoje. Mes šią savaitę minime pasieniečių dieną. Ta proga bandome pasišnekėti apie tai, kaip atrodo mūsų sienos su įvairiom valstybėm. Vis tiek turim ne vienus kaimynus, su vienais sienos yra tokios griežtesnės, su kitais paprastesnės sienos, kad tos šalis, kurios Europos Sąjungos narės yra. Tai vis dėlto, migracija. Migracija yra mums koks nors iššūkis, ar ne, šiaip jau? Iš tikrųjų, tie skaičiai, kurie su kuriais susidurėme šiandien, tarsi lyginant, vėlgi, kai mes turime su kom palyginti, su tais pačiais vokiečiais, sakykime, kažkada su Vokietijos federacinės policijos prezidentu teko bendrauti, tai kaip pasakiau, kad ten 300 per metus, sakau, mūsų taip yra iššūkis, tai sako, jis taip vaizdžiai, kur, sako, aš dabar pas tave čia sėdžiu, kur mes bendraujam, tai va per šiandien nauji 800, vien 800 vieni Vokietija patenka, tai va įsivaizduokime problemas mastai. Bet kaip minėjau, tai nereiškia, kad šiandien yra 300 per metus, tai nereiškia, kad rytoj bus tie patys skaičiai. Nes aš labai neramiai žiūriu į vieną regioną, galbūt, kuris jau dabar po truputį pradeda mums kelti problemas, tai yra į Centrinės Azijos regioną, tai yra buvusio Sovietų Sąjungos šalių blokas, Turkmenija, reiškia, Kirgizija, Tadžikija, štai šito šalis. Ir matome, kas ten vyksta, tai yra visų pirma žmogaus teisių padėtis, ekonominė padėtis, netgi gėlo vandens, geriamo vandens problema. Ir visos šitos priežastys gali kažkada tai tikrai šaukti na, nelabai kontroliuojamos procesus. Ir dabar jau mes matome, kad per šios metus iš esmės Tadžikistano piliečiai, labai dažnas atvejis, kai atvyksta į mūsų tarptautinių pasienio kontrolės punktų ir pasiprašo prieglobščio dėl įvairių priežasčių. Ir mes duodam jiems tam prieglobščio. Tai užsisuka tam tikros procedūros ir šitą klausimą sprendžia kiekvieno atveju individualiai migracijos departamentas, bet tendencijos jau kažkokios yra. Taip kad, sakau, šiandien, kad 300, tai dar nieko nereiškia ir mes turime viską daryti ir dirbti su kaimininėm šalim, kad gauti informaciją savo laikę, kad nenutiktų taip, kad mes prabundam vieną rytę ir žiūrim 10 tūkstančių piliečių, kurie pasirengė neteisėtai kirsti mūsų valstybės sieną. O jeigu koks nors nusikaltėlis užsimanytų ne iš ten, o iš mūsų nusikaltėlis pabėgti į užsienį. Į pabėgti į užsienį tai nereiškia pabėgti į Lenkiją, nes nu, čia ne užsienis iš esmės. Europos Sąjungos šalis, čia turbūt Interpolas greičiau išsiaiškintų, kur, bet vat, pavyzdžiui, pabėgti į Baltarusiją. Ten matyti, jeigu į ten pabėgtų, tai jau gal sunkiau būtų jį paskui susigražinti ar kažkaip tai įmanoma per sieną peršokti ir bėgti. Taip, be abejo, kad viskas turbūt įmanoma. Ir bėga ta kryptim. Bet svarbiausias dalykas šioje vietoje, kad valstybės siena būtų kontroliuojama iš abiejų pusių. Ne iš vienos pusės, sakykime, kad na štai Lietuva tuo pačiu gina ir Europos Sąjungos sienas ir kontroliuoja. Tačiau kita pusė nieko nedaro. Tai jeigu tokia situacija susiklostytų, tada iš tikrųjų būtų didžiulės problemos. Na, manau, mes esame pasiekę per savo kontaktus, per bendravimą ir kartais per bendradarbiavimą vis tik tai, kad valstybės siena yra saugoma iš abiejų pusių. Ir čia labai yra svarbu. O saugoma Baltarusija, nu vis tiek, mes peršokam ir viskas. Mūsų skaičiai, ta informacija, ką mes turime, tai visada aišku norisi, kad geriau būtų, bet taikoma visų pirma ir mum. Tačiau tos skaičius, ką mes turime, sakykim, dėl sulaikytų nelegalių migrantų, dėl sulaikytų bandymų per sieną pravežti kontrabandinių cigarečių, tai iš tikrųjų matome, kad iš anos pusės valstybės siena irgi yra saugoma. Ir tai yra be galo svarbu. Ir už tai viską reikia daryti, kad na, tas principas ir ateity išliktų. Bet mums, pavyzdžiui, iš jų, mes į Baltarusiją, vat, kai kalbam apie kontrabandą, ar ne, ar mūsų iškiai ką nors ten gali vežti? Na, kaip jūs teisingai ir pastebėjote, kad tam tikrų asmenų, kurie slapstosi nuo teisingumo, nuo kažko, tai iš tikrųjų
ypatingai ne mūsų valstybės piliečių, nes kaip žinia, bent jau Rusijos Federacija savų piliečių kaip ir neišduoda. Tai be abejo, tai įmanoma yra. Bet čia šioje vietoje sakau, tai... Va. Tai nusikaltėlių kryptis vis dėlto yra Baltarusija, Rusija, ar ne tos sienos? Na, ar... Tik tai daktaras į Bulgariją važiavo. Atsiminkime ir dėl Rusijos federacijos, kad kai kurie ir pakankamai žinomi Lietuvoj bankininkai, sakykime, šiuo metu, kur yra Rusijos federacijoje. Taip, kad tos kryptis, tos šalis, na, gali būti įdomios asmenim, kurie, dėl kurių mūsų valstybės institucijos turi vienų ar kitų klausimų, sakykime. Tai jeigu, sakykime, norėtų pabėgti, nes Europos Sąjungos, tai jis turėtų prasikirpti kažkaip tinklą ir įlysti tai tą Baltarusiją, surasti skylę, kur ramiai nuėjai. Paskui ten gyveni Baltarusijoje, gali susiveikti pasą kokį nors. Na, bet ten įsijungia jau Interpolo reikalai, Europolo reikalai, įsijungia kiti Kiek dalykai. Kiek efektyvus vat, Interpolas, sakykime, Rusijoje rasti, arba nurado Zamolskį kažkur, tai ten tai, Rusijoje turbūt. Bet šios organizacijos yra, na, bent jau kalbant apie Europolą, na, pačiam teko šiek tiek na, darbuotis, reiškia, atstovaujant Lietuvos valstybę ar Lietuvos policiją, tai tikrai reikia pasidžiaugti, kad ši agentūra stiprėja, jinai stiprinama ir finansinės resursės, ir žmonėmis, ir Lietuvos žmonės išvažiuoja dirbti į šitą organizaciją ir tikrai matau didžiulę perspektyvą, kad šita agentūra bus na, tikrai vienas iš labiausiai atgrasančių veiksnių na, mūsų anos barikados žmonėm. Gerai, tai čia migracijos klausimai vis dėlto apie dar kontrabandą. Na, kiek visą laiką mes kalbam apie tai, kad pas mus šešėlis gana daug sudaro, didelį procentą, tas procentas gal ir nedidelis, bet kad mažas procentas nuo BVP yra labai daug vis tiek. Tai net 1% šešėlio yra labai daug, sakykime. Tai vis dėlto kontrabanda, kiek jinai sudaro ir ar neverta geriau tada, reiškia, investuoti į absoliučią sienos apsaugą, nes kiek čia sudaro? Rašo LRT portalas, 50 milijonų eurų praranda dėl kontrabandos Lietuva per metus. Čia skaičiai tokie, ar gal didesni, mažesni? Na, tie skaičiai, taip, jie nėra visai iš piršto laužti. Na, mes labiau kalbam apie cigarečių kontrabandą, kuri tikrai sudaro ženklę dalį tos visos kontrabandos. Už tai mes ir sakome, kokie. Mes prarandam dėl to, kad į tos cigaretės ateina čianai ir žmonės perka jas nesumokėdami taip, mokesčių taip, iš esmės, perka taip, pigiau, neperka tos produkcijos, taip, kuri gaminama Lietuvos taip, rinkoje taip, yra ir taip toliau. Dėl tų priežasčių, taip, ar ne? Tai čia vienas tik tai momentas yra, kad reiškia valstybė negauna mokesčių, bet yra kitas momentas, kad žmonės, kurie dalyvauja šitame versle. Tai vėlgi labai dažnas atvejis, kai jie, sakykime, užsiema šią veiklą, tačiau dėl vienų ar kitų priežasčių šita veikla yra kažkaip tai apribojama ir tie žmonės tada imasi kitų reikalų irgi nusikalstamų, sakykime, plėšimai, vagystės ir mes turėjome konkrečių pavyzdžių, konkrečiuose mūsų regionuose, sakykime, kai tos pačios pavardės, tie patys asmenys, kai ten buvo išaiškinti tam tikri nusikaltimai, jie tiesiog ėmėsi kitos nusikalstamos veiklos. Tai tas momentas, dar vienas momentas, tai yra jaunimo įtraukimas. Ir vėlgi jaunas žmogus labai greitai per vieną dieną gali susigadinti savo visą likusį gyvenimą, sakykime. Yra kontrabandininkų tinklas kažkoks. Taip, labai ypač verslas. Pasienio regionai pasižymė tam tikrą socialinę skirtimį didesnį negu visą Lietuvą. Aš vieną kartą sakiau, ten darysiu laidą apie kontrabandą kažkokiem žmonėm, pasakojo apie tai, kai iš Tauragės sakė, nedaryk, pasakyk, kad nereikia stabdyti kontrabandas, nes mūsų regionai išmirs, sakė, tai bus blogai, matote, negalėsim pragyventi. Tai ką dabar daryti? Yra toks požiūris ir iš tikrųjų jauni žmonės, aišku, tie laikai, kaip dar atsimenam Pagėgių krašte prieš 10 metų, kai klasės būdavo pustuštės, nes vaikai naktimis šokeriaudavo, ten dirbdavo. Šokeriaudavo, tai saugodavo kažką. Jo. Ir jie tikrai, mes jokavom, kad būtų puikūs pasieniečiai, nes jie kaip indėnai ten pagal garsą, pagal žolytės nulinkimą galėjo pasakyti, kas pravažiuoja jo. Tai iš tikrųjų, kas jos moko? Buvo pasiektas aukštas lygis. Na, matomai mokytojai buvo kažkokie tai. Tai ta situacija tikrai, na, aš tikrai tikiu, kad mes prie jos nebegrįšim, kai šitaip jaunimas ypatingai matydamas lengvus pinigus,
ir spjaudavo į mokslus, spjaudavo į ką aš darysiu galbūt po 10 metų. Nu, tie mokytojai dar turėjo būti tada irgi kažkaip įtraukti, nes jeigu tu matai, kad tavo klasėje nėra Jonuko ten ar Petriuko ir tėvai nežino, lyg tai į mokyklą išleido, tai kažkaip reiktų susidomėti, ką vaikas veikia, tiesą sakant. Tai dabar to masiškumo tikrai tokio nebėra, tačiau vis tiek, na, į jaunimo orientacija yra, kad 17-18 metų ten dar mokyklo lankantis žmogus, na, pabandyk, štai tu užsidirbsi ir neretas susigundo ir šioje vietoje aš tikrai noriu prisiminti tą tragediją, kuri bemaž prieš 3 metus nutiko, kai persiekiojant vieną ekipažą tiesiog buvo panaudotas šaunamas ginklas ir dėja buvo mirtinai sužalotas jaunuolis, kuris tuo metu buvo tame automobilyje. O dabar dažnai pasitaiko tokių, kuriuos reikia persiekiot, dabar dažnai pasitaiko automobilyje. Vat jūs sakėte kažkada, tai gal dar anksčiau, kai dirbote policijoje, kad nusikalteliai vienu žingsniu yra toliau paėję negu kad tarnybos, kurios kovoja su nusikalteliais. Tai šito vietoje investuoja nusikalteliai. Nu, mes girdėjom dronai, ar ne? Tai jau yra tam tikra investicija. Droną, kuris per sieną vežiotų dėžės, tai čia ne šiaip koks dronas, kuris filmuoja nuogą kaiminę, bet jau jisai turi pakelti, jo akumuliatoriai turi būti gana galingi, vis tiek turi nunešti ne tik už toros turbūt numest, bet kažkur dar paskristi toliau. Tai tas dronas kainuoja nemažus pinigus ir tokių dronų jisai turi skraidyti ne vieną kartą, negi ten su vienu cigarečiu po kelių skraidysi, dėl to drono nepirksi. Tai va čia viena iš investicijų yra. Į ką dar investuoja nusikalteliai? Anksčiau automobilius, ten ratai neperšaunami, kas ten dar būdavo? Ten pastiprinti jie visokie važiuodavo, čiuoždavo per. Tai ir dabar tikrai susidurėme su tuo pačiu fenomenu ir šitie žmonės, kurie vairuoja tuos, na, sakym, tai paturbintus automobilius, jie pakankamai jaučiasi, kad yra ekstremalių vairavimo kursus yra praėję ir tikrai žinau ir žinome mes, kad iš tikrųjų tie žmonės renkasi, netgi perka paslaugas. Tam, ne tik to Vanago nesulaikėt, kad nevairuojančią netyčią. Tai tikrai noriu pasižiaugti mūsų už tokį palyginimą. Garsiausiam lenktynininkam, kad na, jie bet nelabai linkę. Bet jūs galėtų, nepasivytumėte, jeigu važiuotas. Tai čia tikrai, kaip sakant, žmonės į save investuoja. Save investuoja tokiu būdu. O ką galima kažkokius kursus lankyti, išmokti ekstremalos važiavimų per šiais laikais, per kelmus, tarp medžių? Jeigu yra paklausa, visada bus ir pasiūla, tai natūralus rinkos dėsnis yra. O paturbintas automobilis, tai jis nei numerių neturi nieko, kaip jis atrodo? Tai kai jisai, na, išvažiuoja į trasą, sakykime, konkrečio veiksmo atlikimui, tai paprastai būna jis ir be valstybinio numerio, ir būna pridėta į automobilyje visokių ežiukų, sakykime, kurie yra mėtomi ir kur tikrai važiuoja mūsų transportas ir irgi tai yra kasdienybė, ten prasiduria padangas ir panašiai ir panašiai. Tai aš sakau, kai kažkas įvyksta, tai tada tikrai visi suklūstam. Tai kasgi vyksta tam pasienyje? Tačiau noriu pasakyti, kad tai yra mūsų kasdienybė. Ir ačiū Dievui, kad, sakykime, neįvyksta, čia reikia pabersti medinį stalą, kad neįvyksta tų rezonansinių įvykių, tačiau kiekvieną dieną, kiekvieną rytę tikrai su didžiuliu nerimu žiūri mūsų suvestinės, kasgi vis tik tai įvyko, kas nutiko. Ir sakau, kasdienybė, tai nestojimai. Bet kiek vis dėlto tokių, vat, nu, visokių, sakykime, pavadinkime, su žmonėm ekstremalių atvejų, ten dronai, tai aš suprantu čia, ar ten, bet tokių, kur reikia vytis, gaudyti, šaudyti, ginklą panaudoti, dažnai tokių dalykų? Na, šaudyti gal rečiau, sakykime, bet kad nepaklūsta mūsų teisiniams reikalavimams, tai faktiškai, tai reiškia, kad nestoja arba kasdienybė, taip yra. Ir turime dar vieną fenomeną, tai vidaus siena iš Lenkijos į Lietuvą, tai yra vokto transporto gabenimas ir važiavimas vokto transportu, tai irgi yra kasdienybė, kai o ką čia jūs darote, kai jūs mūsų žmonės turėdami tam tikras informacijas ar vykdami kitas funkcijas, jie dirba prie vidaus sienos, stabdom, nestoja, vejamės, pasijungia policija neretai. Na, daugumą atvejų, aišku, pavyksta sulaikyti, tai pasirodo vokta transporto priemonė Vokietijoje, Prancūzijoje, kitų voktų daiktų gabenimas, žemės ūkio technikos gabenimas, tai irgi yra iššūkis mums, kitom teisėsaugos įstaigoms, visai valstybei, kad štai nekontroliuojama siena, vidaus siena, tačiau irgi reikalingas tam tikras įdirbis.
Lygiai taip pat iš tos pačios Latvijos cigaretės į Lietuvą vyksta. Asmenys, kurie neteisėtai kirto, galbūt... O čia yra nusikaltimas koks nors, ar ne, iš Latvijos vežti alkoholį, cigaretės, ar ne? Ar čia vežamos tos pačios kontrabandinės? Jeigu tai yra vežamos tos pačios akcizinės prekės, kurios yra neteisėtai papuolusios, patekusios į Europos Sąjungos Šengeno erdvę, tai yra toks pat nusikaltimas kaip ir bent kurioje valstybėje. Ir mes procentais ką matome, kad iš tikrųjų nusikalteliai ar potencialus šito verslo organizatoriai, jie renkasi tuos maršrutus, ieško pažeidžiamų sienos ruožų galbūt, ir štai neretai mūsų vidaus sienos parodo, kad na, kažkur yra keura, kažkur yra skylėta. Už tai vėlgi grįšiu prie mūsų valstybės iniciatyvos. Bendras sienos apsaugos standartas, kuris būtų privalomas visiems. Štai tada būtų tikrai efektyvu. Čia taip pat kaip yra namas ir tvora tveriama aplinkui namą, tačiau paliekami kažkokie ruožai, kur tos tvoros nėra. Tai tu... Be vartų geriausiai. Be vartų. Be vartų. Tai pamirštų be vartų. Tas pats principas galioja ir Europos Sąjungai visą. Tvarkoj, padarom pertrauką, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Renatas Požela, valstybės sienos apsaugos tarnybos vadas, generolas šiandien mūsų laidoje. Buvo tokia istorija. Iš valstybės sienos tarnybos sandėlių pavogta 500 dėžių kontrabandinių cigarečių. Ir čia visai neseniai buvo. Ką jūs ten, kaip taip atsitiko? Klausykit. Iš tikrųjų, tai ir gėda, ir bėda, kad taip nutiko. Ir tikrai, manau, tarnyba pabudo iš po to įvykio, kad ne viskas pas mus taip yra gerai. Galbūt ir visuomenė buvo įpratusi iš mūsų gauti vien pozityvą apie sulaikymus, apie investicijas, apie atsinaujinimą, apie modernizaciją. Tačiau šitas įvykis tikrai kaip su šlapiu škurliu per vieną kūno dalį. Ir taip iki teisminis tyrimas vyksta, jis šiai dienai nėra baigtas, todėl negaliu čia labai daug ko atvirauti. Tačiau tam tikra informacija nuolat yra pateikiama vidaus reikalų ministrui. Lygiai taip pat, kaip su šita informacija pats pasidalinau, sakykime, spaudos konferencijoje, lygiai taip pat ir teko ir Seime atsakinėti į... Na, ne visai patogius klausimus, bet tai yra natūralu ir suprantama. Tai tikrai tarnyba išvadas padarė ir... O čia dėl ko buvo? Kokios išvadas jūs jau padarė? Čia sandėliai silpnai apsaugoti? Na, buvo, ar kaip, ar savų kažkaip atrodo, kad čia savi ar nesavi, kas čia? Ar čia iš tikrųjų daug norinčių pasikesinti? Jūsgi, kai sulaikot kontrabandą, turbūt kažkur laikote. Ta kontrabanda yra cigaretės, yra alkoholis ir narkotikai, ar ne? Ar narkotikai nepasiūs? Na, kadangi narkotikų sulaikymas tai nėra mūsų kasdienybė, tai būna pakankamai reti atvejai, tai daugiausiai mes sandėliuojame sulaikytas cigaretes. Ir kokį pirmą namų darbą padarėme, tai galbūt pagreitino šitas įvykis, šiai dienai sandėliuojame tik tai dviejose vietose cigaretes, kur iš tikrųjų sandėliai atitinka reikalavimus, jie labiau yra saugomi. Tačiau nepaisant to, tikrai mes išvelgėme ir tarnybos organizavimo problemas būtent šioje rinktinėje. Ir kiti dalykai, dėl kurių tikrai yra aiškinamas, yra atliekamas tyrimas ir ikiteisminis, ir tarnybinis. Ir aš tikiu, kad šita byla pasieks teismą ir kalti asmenys bus įvardinti. Aš dar klausiu apie, sakykime, eiles pasienyje. Neklausiu, bet apie santykius su baltarusiais, rusais. Kartais turbūt skundžiasi žmonės, kurie važiuoja į Baltarusiją, Rusiją, kad praleidžia eilėse. Čia mums dirbtinai sudaro tokias kliūtis kartais? Ar vis dėlto ten, kai reikia įvažiuoti, kiek reikia, sakykime, dokumentų praeiti visokiaus, ten labai taipuoliai tikrina mūsiškius? Didžiausia problema, iš esmės, kuri galbūt valstybei ne problema, o kaip tik pliusas, kad yra ženkliai, kiekvienais metais auga lankytojų mūsų valstybė skaičius. 42% jo, dabar padidėjo, tai labai žemiai. 5 mėnesių skaičius, tai yra 42%, kurie, lyginant su praeitų metų analogišku laikotarpiu. Ir yra tikrai pasienio kontrolės punktų infrastruktūra, yra tikrai nebetinga šių dienų realijų, lygiai taip pat ir apie Vilniaus oro uosto pajėgumus, mes kaip kalbame. Ir čia visų pirma yra didžiausia problema, kaip reikia rekonstruoti, renovuoti, padidinti galimybės, kad būtų įkurtos papildomas darbo vietos. Ir čia tokiu būdu problemą spręsti. Kitas dalykas yra, na, kartais, na, ne kartais, mes visi žinom, gegužės pirmą, gegužės devinta, slavų kalėdos, sakykime, tai tos šventės, kur tikrai vienu metu
na, toks jausmas, kad pajuda visa Baltarusija ar visa Rusijos Kaliningrado sritis būtent į Lietuvą ar kitas šalis. Ir tokiu būdu, sakykime, atsiranda papildomos problemos. Na ir dar problema, vėlgi, tai susijusi su naudojamam informaciniam technologijom, tai ryšys striginėja. Na, tokio pobūdžio problemas ir vėlgi tenka pereiti prie rankinio būdo ar tenka priminėti kitus sprendimus. Taip, kad tų problemų tikrai kartais nutinka ir tos eilės susiformuoja tikrai didžiuliai nepatogumai keliautojams. Tačiau yra privalomos procedūros, ką turi atlikti muitininkai, ką turi atlikti pasieniečiai ir na, žmonėms tenka tiesiog susitaikyti su tuom, kad kartais tos eilės egzistuoja. Na, tikėkime, kad viskas bus gerin. Dėkui jums, Renatas Požela, Valstybės sienos apsaugos tarnybos vadas, generolas, šiandien buvo mūsų laidoje, ačiū, kad atvykote, jūsų intemtoj darbotvarkėje laiko netiek daug. Gerų švenčių, pasieniečių dienos ir sėkmės tarnyboje. Ačiū jums. Persona grata.